Sveiki visi sugrįžę į Eurokos kanalą, taigi šiandieną aš norėčiau su jumis pasidalinti naujomis akcijomis, kurios lapkričio mėnesį vyks Eurokos parduotuvėse. Šiandieną aš tiesiog aptarsiu keletą akcijų iš nuolaidų leidinuko, kurios mano manimu yra labiausiai vertos jūsų dėmesio. Taigi nuolaidas, apie kurias šiandieną aš kalbėsiu, galioja nuo spalio 30 dienos iki lapkričio 26. 40% yra taikoma Wet n Wild Photofocus makiažo pagrindui. Jisai kainavo 6,99 €, o dabar 4,19 €. Būtent šis makiažo pagrindas, mano manimu, labiau tiktų toms, kurios turi riebę arba mišrią veido odą. Šitas produktas yra vidutinio maskavimo. Šitas produktas bent jau man patinka dėl to, kad jisai nesubėga į veido raukšleles. Ir kaip jisai gerai išsilaiko visą dieną ant veido, oda nepradeda blizgėti dienos eigoje. Ir pats produktas, kaip kai kurie būna, nepradeda skilinėti ir tiesiog pradėti gyventi savo gyvenimą. Tai tiesiog labai gerai išsilaiko, labai gražiai atrodo ir tikrai neapsunkina veido. 100% yra taikomi Essence lūpų pirštukams. Ir jie kainavo 1,69 €, o dabar 1,15 €. Tai manau, jog iš tiesų apskritai Essence pirštukai yra vieni geriausių. Jie yra tikriausiai ir pigiausi, bet bent jau man jie yra ir patys geriausi. Spalvų pasirinkimas nėra labai platus, bet yra pačios pagrindinės spalvos, ar ne šiek tiek rožinė, raudona, labiau nude atspalvis. Tai šitie pirštukai man patinka, jog jie yra kreminiai, bet jie nėra per daug kreminiai. Asmeniškai nelabai patinka per daug kreminiai lūpų pirštukai, kadangi tuomet būna pakankamai sunku išgauti kokią nori liniją, šiek tiek griežtesnę liniją, ir tiesiog bent jau man sunkiau būna dirbti, bet aišku, čia jau kiekvienas, kaip mes esame pripratę, kai tiesiog labai paprastai lengvai galima savo apsibrėžti lūpas ir tikrai šis pirštukas išlieka ir ilgai ant lūpų. Tikrai manau, kad kažko geresnio už tokią kainą nerastumėte. 40% yra taikoma Physicians Formula Nude Wear makiažo pagrindu, jisai kainavo 15,90 €, o dabar 9,54 €. Tai būtent šitas makiažo pagrindas yra labiau skirtas toms, kurios turi sausą veido odą, kadangi tai labiau yra drėkinantis, švytėjimo suteikiantis makiažo pagrindas. Mano oda yra riebi, tačiau šis produktas ir man patinka. Jisai šiek tiek prasčiau išsilaiko man ant veidos, neišsilaiko man visą dieną, tačiau kokį efektą suteikia šitas makiažo pagrindas, tai vis tiek tikrai yra verta jį nešioti. Suteikia vidutinį maskavimą, pilna pakankamai sunkiai yra išgauti, labai gražiai dengiasi, nepadaro kažkokių plėmų ir tikrai neapsunkina veido odos, jos neišsausina, nes tikrai efektas yra labai gaivus ir tikrai toks jausmas, lyg būtumėte tiesiog užsidėję kažkokią tais veido kremą, bet tuo pačiu tikrai maskavimo suteikia labai daug. 35% yra taikoma Makeup Revolution Conceal and Define maskuokliui. Jis kainavo 5,99 €, o dabar 3,89 €. Tai yra pilno maskavimo maskuoklis ir jeigu jūs labiau mėgstate labiau lengvesnį kažkokį tis makiažą, nelabai mėgstate dažytis, tai šitas produktas tikriausiai jums nelabai patiks, bet kas mėgstate pilno maskavimo ir jog pajuodę paky visiškai būtų paslėpti, tai manau, jog verta išbandyti šitą produktą. Jisai yra šiek tiek tokios, kaip pasakyti, riebesnės konsistencijos, jisai nėra toks lengvas, kadangi jis turi tokį didelį maskavimą. Išdėjus vos kelis taškiukus po pakys ir lengvai išsklaidžius, išsilaiko produktas visą dieną, maskavimas dienos eigoje kažkur nedingsta. Tai yra šiek tiek, kaip pasakyti, sunkesnis produktas, tačiau jisai neišsausina veido odos ar po akių zonos ypatingai. Tai tikrai labai geras, kaip už tokią kainą pilno maskavimo maskuoklis. 10% yra taikoma Alkmenės veido kaukiams į T-Bow Mall, jos kainavo 3,29 €, dabar 1,97 €. Tai šią kaukę sudaro dvi pakuotės, bet bent jau man vienos pakuotės užtenka dviem kartam, tai realiai jūs turite kaukių keturiems kartams. Šitą kaukę aš rekomenduočiau ypatingai toms, kurios turi riebę veido odą, kadangi tai yra molio konsistencijos kaukė, kuri tikrai matizuoja veidą. Ir būtent šitą kaukę man patinka, kadangi jinai ypatingai gerai išvalo veido odą, tikrai nepanaikins tų juodų taškiukų ar ne tų inkštirų ir panašiai. Tačiau tikrai panaudojus šią veido kaukę, oda jaučiasi ypatingai švari, nuvalyta ir tikrai padeda kovoti su spageliais.
pat labai didelės nuolaidos vyksta įvairiausiams kvepalams, iš tiesų daugumų yra netgi 40% toms kompanijoms kaip Cristiano Ronaldo, Mercedes-Benz, Versace, Calvin Klein, Moschino ir daug daugiau įvairiausių kompanijų. Tai jau kaip ir pasidalinau visomis savo įžvalgomis, kuriomis norėjau, o šiam kartu būtų tiek. Ačiū labai, kad buvote kartu su manimi ir iki kitų susitikimų. Iki.